Sveiki, draugai. Čia. Aš čia buvau ir žiūriu, nevaro mano draugų palapinę. Tai susirašiau, atėjau ieškoti, bet nebėra jų palapinių visiškai. Ir ten kažkodė yra prieki mūsų karo bazė, mūsų bazė. Eisim jų ieškoti. Pirmai įsikirsti savo palapinę. Kaip jie turbūt per naktį kažkur išbėgo. Ta karo bazė. Jūs jau kažkaičias kitą parodą, nes turiu stegą ir aš turiu šitą. Bėgom iškoti šitą palapinės ir ir bėgsim iškoti palapinės bazės ir maikot ir draugų. Man žiūrėkite, omikos, bėgom. Bėgom. Žiūrėkite, bazė. Gerai, bėgom. Ten jie tuoj atės. Man reikia smėlio. Kad išgyvenimas. Man reikia smėlio. Mane sučiups turbūt. Bėgom. Pilna zombių. Kurie gali tave padaryti, kad tu išauktum, kad tu tiek, kad jie mane suvalgys, tiesiog suvalgys. Nebuvau tiek daug, jau kažkur ten. Kokia čia bazė? Čia net ne mūsų bazė. Palaukot, pažiūrėkim. Mes tikrai tokios bazės neturėjom. Ir šitas. Čia kažkana yra bazė, tikrai. Žiūrėk, čia lovos. Čia geras lankos. Oh my god. Čia turbūt net dar yra žmonių. Žiūrėk, čia yra. Arba jie įsigraužyti. Aš turtingas. Čia yra visų daiktų. Kauktų, ko man reis. Na, aš tuos daiktus paliku. Man lydros reiks. Aš tuos kitus daiktus nereikalingus paliku. Kai geros. Nereikalingi daiktai. A čia biškai reikalingas yra. Juhu. Nuojim pasipūkis į šį. Tie kareivių būdžių ir apsiginklavę tokius dalykus apigėms turėjo. Ką? Ir aš tos nereikalingus šarvus įdėsiu. Aš čia sta. Tai gerai. Oi. Ne, man vienas reikas. Va, mes jau pasiruošę keliauti kažkur, bet čia turėjo būti sraigtas, nes gal jie sraigtas per kiek
pasižiūrėti, bet su pirmiausia, turiu kai ką padaryti. Aš kažkėlį apžiūrėsiu tas kareivinės. Čia galima grįsti. Aš kažkai matau, apgirvusios yra. Aš yra skiliu O. Laukit. Aš savo rimtą litrą tą padėjau. Oji. Oji, blamba. Tikra apgrūskai. Ausikau kūjo. Oji. Oji. Oji, skauda kūjo. Mano. Po kur? Ai, aš čia. Čia sakytas būtas. Ne. Oji. Kodėl aš toks kvailas, dar kartą užsikaukuoja. Palaukit, mačiau, mano litrą reikia užsidėti, kad išskristi į kažkur kitur. Tai, vat, ačiū, eisim visus, kur apgyvėjo. Parkūdama, o mėga, čia tiesiog praeiti galima. O ir čia praeiti. Ui. Puiku, neužsigau gerai. Kodėl? Čia sunku, čia reikia. Reikia prabėgti, reikia. Prabėgam. Rena čia. 3, 2, 1. O nebegaliu įeiti tikrai. O liksim bazį, kol jie čia netie. Oro bazė čia kažkai yra grūs, visai gero. Kitu, kada čia apsigyventi. Su toj bazė prisistatyti visokių. Dalykų, o mėgo tik ir sutašyti ją, nes jei dar toliau tai bus, tai bus nelabai gerai, bus daug sužalojimų. Aš jau valgyt norėčiau, tai aš jau pavalgyt nieko nėra. Ne, gaila. Maniau, kad čia ir valgyt jie turės, bet ne. Reiks tada gyvūnus skirsti. Būtų pastovių bazė yra biškutė apgirūbusi. Oh my god, vos neįkritau. Kur tie mūsų zombiai? Kas būtų, jeigu aš savo tas strėlę šaučiau? Ką žiūrės strėlį darom? Augas man biškai reikia išeiti. Lemba. Duos lakio apalmą buvo. Pone. Jo, tas strėlė duoda. Auč. Ką? Palauk. Kas čia buvo? Mane muša. Ai. Mane muša. Zombis. Bėgam. Bėgam į bazę. Bėgam į bazę tuoj. Reikia man eiti valgyti. Mano duosas kviečia, kad aš jų valgytų. Šis. Tikrai gerai.
trumpą per...